ką, atėjo laikas atsidaryti sezoną su naujų dviratuku. Dar nevažiausi, nu, nuo partuos iki namų tik tais, bet šiaip trasai nevažiau visiškai, tai atidarysim sezoną, prie to paties dar ir dviratuko ištestuosim, pralėksiu apie 30 kilo turbūt, nežinau, video pabaigoje mesiu, kiek pravažiavau, bet manau apie 30 kilo gausis. Ir pažiūrėsim, kai važiuojasi, ar viskas gerai, ar reikia kažką keisti, ar nereikia. Tai turiu rondo rūtą. Nežinau, ar matos pavadinimas. Graveliukas. Jo, visada graveliuką norėjau, tai ištestuosim šiandien. Daug nešnekėsiu, įsijungsiu Strava. Ir viskas, sekundės eina. Dedam ant šalmo kamerytę ir bandom prisiminti. Panašu, kad kelionė baigta mano. Kiek aš nuvažiau. Nepilnus 5 kilos. Nežinau, aš tikrai ant ko aš čia galėjau užvažiuoti. Dar netikrinau rato, bet neįsivaizduoju, ant ko aš čia galėjau užvažiuoti. Wow, taip greitai. Na jo, panašu, kad kokį stikliuką gal ar vinuką pagavau. Tai reikės pereiti ratą pažiūrėti ir 5 kilai stumtis dabar namo. Nu, aš galvoju, gal iki 13 nusistumsiu. Įsivarysiu 13, vis tiek šiandien savaitgalis, tai turėčiau turbūt, kaip sakant, įlist be vargo, nebus daug žmonių. Gerai, kad negali, nes tai priekinį pakankamai lengvai pasikeisiu pats, manau. Turiu dvi padangas naujas nuspirgęs, tai progai išbandyti, kaip jas keičiasi. Va tai va gravelis. Neatlaikiai. Kaip ten sako, žmogus planuoja, dievas juokiasi. Tai nežinau, šiandien jau turbūt nebelysiu, nes yra kitų planų. Reikia su nuomotoju susitikti, reikia su šiaip draugeliu susitikti. Tai parvarau, pasidedu, pasikeisiu vakare jaučiu. Rytoj žygis, tai rytoj irgi nebepralėksiu. Na žodžiu, smagiai prasideda sezono atidarimas. Nu ką, parsiradau namo, bandau nuiminėti ratą, žiūrėsim kur kiauras. Tai čia labai įdomi, iš vienos pusės taip prisidiržė ratukas. Nes paprastuose dviračiuose tai iš dviejų pusių veržiasi. Arba su to klipsa būna.
O šitas dvirtukas iš vienos pusės tik tai sveržiasi. Va štai tokiu daiktu dideliu. Ok, pasidėkim, aš matau, kad jis išteptas tepaliukų. Ok. Štai. O jau ratuko lengvumas. Nu ką. Pirmiausia, tai aš turbūt pabandysiu papūst ir pasižiūrėti, kur leidžia, kurio vietoj. Gal girdėsis ar pajausiu, kad patikrinti to vietoj, ar niekas nėra, ar nėra kažkas įlindęs. Nes šiaip man ratą nuleido absoliučiai lygioj vietoj. Ta prasme, nu, važiau tiesiog dviračiu tokiu, nu, šiaip turbūt matėte tam lapsę. Tai aš abiejau, ar aš ten kažką galėjau pasigauti, tai net neįsiduoju. Kaip man čia sugebėjo nuleisti. Tai pirmiausia, pabandykim pripūsti. Iš tikro, tai mano bėda yra ta, kad aš važiau be kuprinės, nieko nepasiėmiau, nors turiu nusipirkęs ir dvi kameras, ir perėjimus pripūsti. Pompikė pritvirtinta per dviračių yra, tai kaip ir būčiau galėjęs pripūsti. Ir netgi komplektas lopetėlio pakeisti kamerą. Aš jau viską turėjau, bet nebuvau pasiėmęs. Nu kažkaip... Niekad gyvenime, kiek važinėjau per visą savo gyvenimą, nei kartą nesu padangos pradūręs. Su šito dviratuku aš važiavau, kiek aš pravažiavau. Nepilnus 5 kilus ir pradūrėjau. Wow. Nežinau, arba čia man labai, kaip sakant, lucky. Arba kamera gal su broku buvo, vėl nežinau. Gerai, pabandau papūsti, pasižiūrėsim, kas ten viduj ir pro kur čia leidžia. Žiūrim, ką turim. Jau čia reikia tiesiog nuimti ir viskas. Pačią kamerą turbūt reikia pažiūrėti. Čia taip lengvų neišsimau, labai lema. Kaip panuomuo dviratuko. Net nežinau, teisingai įtariu. Jo. Panašu, kad čia paprasta nebus. Kaip suona dviračių, kurį tvarkiau. Čia biškai rimtesnis reikalas. O gal man tiesiog paimti ratą, nuvežti ir viskas į servisą. Bet man vis tiek reikėtų tada išmokti pakeisti ateičiai. Jeigu man kelį reikės pasikeisti, tai ką man daryti? Blam, kaip čia jais naudotis, net neįsivaizduoju. Žodžiu. Jaučiu, kad nesudrožti rato ir panašiai. Aš tiesiog su to ratu nuvažiuoju tą parduotuvytę, iš kurios pirkau visą šitą dviratuką. Ir paprašysiu, kad jie pakeistų ir viskas. Jie tikrai dar dirba. Tai manau, ten viską padarysim. Ir paprašysiu, kad parodytų, kaip su šitom lopetėlėm dirbt, nes niekad gyvenime jų rankose nelaikiau ir labai bijau pažeisti ratą. Kad nereikėtų ne tik kameros keist, bet ir visos padangos. Tai vat, nusimti užsidėti, tai čia easy, čia problemų nebus. Problema nuimti ir uždėti, tai vat, kad parodytų, kaip veikia šitas. Ir gal aš per daug bijau, galbūt reikėtų čia drąsiau imti, plėšti ir viskas. Bet nenoriu. Naujas dviratis patys suprantat. Gerai, lėkiu tenais. Vežuosi ratą ir žiūrėsim. Užsirisiuko. Turiu ratuką, pripūsta, viskas tvarkoja. Jo, iš tikro, dabar taip važiuodamas pagalvau. Jums gali atrodyti juokinga, kad žmogus važinėjantis dviračiu nemoka padangos pakeisti. Nes, kaip ir minėjau, per tiek metų važinėjimo nei karto nebuvo taip, kad prakirtų padanga. Pirmą kartą, plus paprastam dviračiu biškai kitaip keičiasi negu čia. Tai čia visokių niuansų man papasakojo apie keitimą. Jo, yra biškai niuansų, o prakiurdžių iš vidinės pusės. Tai reiškia, ant nieko neužvažiavau. Tai greičiausiai, sako, ne greičiausiai sako, o buvo taip, kad padanga buvo nepakankamai pripūsta. Ir kai dėjai, nu, dėjau, pavyzdžiui, nuo borto, nes, nu, tikrai pas mus dviračių keliai ne visi geri Vilniui,
Kai kur yra tokių, kad dobe, nu, tokia reikia nuo borto nuvažiuoti, čia nieko nepadarysi. Sako, dėl to ir prakiurdė tikriausiai. Tai ir aš dabar iš tikro pripučiau 4 barus, tai aš paspaus padangos net negaliu. O vat galinė, lygiai tiek pat buvo pripūsta kiek prieš tai priekinė. Jeigu vat galinę paimti, tai aš pakankamai neblogai paspaudžiu. Reiškia, reikia papūsti ir galinę. Galinė sakė, biškį daugiau papūsti. Kokie, jeigu čia 4 barai, ten 4,5 kad būtų. Nes padangėlė šiaip tai surašo nuo 3,4 iki 5,5 baro. Tai galinė kokius 4,5 sakė, o priekį 4 sulaikyti. Tada tokių pradūrimų nebebus, tada kietesnė padanga ir jinai, ta kamera ne, nu, nebeprasikiurdys, nes kaip sakė, kad kai buvo spaudimas rato, kamera galėjo biškį užlysti už atlankio ir atlankis išnybo ją, ir kai išnybo, pratrynė ir tiesiog po to nuo spaudimo puf, ir išėjo visas oras. Ir parodė kaip lopetėlę naudotis, tai šūdas palikau mašiną lopetėlę, ai ne, nepalikau. Tai irgi labai įdomiai. Na, iš principo, aš visą kaip ir gerai dariau su ta lopetėlė, bet čia dar toks įdomus dalykas, kad kai tu užkiši lopetėlę, reikia, kad jinai laikytų padangą ir tada užtipino, o tai va užkiši. Yra šitas kabliukas, tai jis užtipino ir tu ją paleisk gali, jinai jau laiko. Tada kitoj vietoj biškį toliau dar vieną tai padarai ir tada su kitu pravarai tarp jų ir viskas, ir padangą atšokus ir tada jau tą lopetėlę gali ištraukti ir varyti aplink visą padangą. Tai va, šiandien aš jau niekur nebelėksiu, nes lietus ateina. Aš turėjau spėti tarp lietaus, nes iš ryto lijo ir dabar vat, po pietų lis. Tai va šitą mano kelionę turėjo vykti tarp lietaus. Bet kadangi aptariau šitą įdomų dalyką, tai viskas, šiandien aš jau nebevažiuoju. Tai vlogo dar nebaigiu. Vis tiek aš noriu padaryti tą vasaros atidarymą, bet aš jį padarysiu dabar. Nežinau kada, nes ir to irgi lietų rodo. Plius ir to dar žygis, po žygio aš tikrai vargu ar aš benorėsiu važiuoti. Kitą savaitgalį į Kauną, dar kitą į Biržus, tai žodžiu, reikės žiūrėti kažkokią labai gražią dieną darbo metu ir tiesiog po darbo sėst ir padaryti sezono atidarymą, nes vis tiek reikia padaryti sezono atidarymą. Tai susitiksim tada, kai vėl bandysiu važiuoti. Nu ką, antras bandymas. Žiūrėsim, ar šiandien pasiseks. Prisipučiu ratukus. Šį kartą dėsiu ant krūtinės GoPro, ne ant galvos. Nes galvą dažnai sukinėju, tai vaizdas toks nefainas būna. Tai startuoju biškį iš kitos vietos šiandien ir šiandien bandysiu pro kitą galą važiuoti. Gal pagavau pro aną galą, buvo nesėkmingas važiavimas. Tai pusantros savaitės praėjo, šiandien vienintelė graži diena, kai šviečia saulė. Nelyja ar nesninga, nes prieš tai būtent lyjo arba snygo, nuo rytojaus vėl lyja arba snygo. Šiandien vienintelė tokia graži pakankamai dienelė bus, tai sakau, reikia išbandyti ir važiuosiu pro kitą galą. Ta prasme, tą pačią trasą, tik iš kitos pusės dabar. Ir jeigu vėl tas pats ratas sprogs, tai reiškia su pačiu ratu kažkokia problema, ne su kamera, ne su padanga, o su pačiu ratu, tada vešiu, tegul žiūri toj įmonėje. Jeigu sprogs galinė, tada nežinau, nuo ko priklauso, kam reikalas, bet reikės tada aiškintis, nes gravelis, jisai yra skirtas bekeliai važiuoti, žvyrų visokių ir panašiai, tai turėtų laikytas padangos. Arba tiesiog pravažiuosiu visą kelionę ir viskas bus ok, tai startuojam Strava. Ir Strava nežiūrėsiu, nes rodo tik tais vidutinį greitį, o aš noriu matyti esamą greitį, tai atsisiunčiau visai kitą programėlę, kuri vadinasi tiesiog Speed ir man rodys mano greitį, nes man įdomu, kokį greitį galiu paimti su šito dviračiu. Aišku, aš dabar nepasiruošęs, po žiemos visas sukirmijęs, kadangi tai yra sezono atidarymas, tai nieko gero nepamatysiu labai jau tokio, na, bet pabandysim, pasižiūrėsim.
Vingio parke šlagbaumas. Geras. Na, čia galiu 33 paimti. Tie gulintis mentų biškai gazina. Bet žiūriu šonuose padaryta, kad gali pravažiuoti dviračiu, ne problemų. Gerai, turim 6-6-6 beveik. Prieitą kartą nuvažiau nepilnus 5. Nu, padangą laiko gerai. Galinė, priekinė. Galinė labiau norėčiau papūsti. Bet reikia normalių pompą su barometru, kuri būtų skirta sportinėms ventiliams. Nes tai, ką aš turiu su tais perėjimais, tai ten barometrai nieko gero nerodo. Tai dabar Vingio parką atvažiavau. Apsuksiu garbės ratą ir varysim toliau. Ir atsigerti biškį noriu. Biškį troškino karštą. Gavau bus vės važiuoti, nes vės šiandien neblogas. Važiuojant, bet šiaip tais viskas ok. Nėra tai baisu, kaip galvau. Galvau bus baisiau biškį. Šilčiau. Kiek iš viso kilo? O, pajudinau biškį dviratį. Šeši. Jo, gerai vietos sustojau. Tikiuosi nieko blogo tai nereiškia. Gerai, lėkiam, suksim garbės ratą. Ir tada aš šausiu jau šitam lepsą. Iki kitos vietos, kur kita vieta bus, kur stosiu, neįsivaizduoju. Nelabai įsivaizduoju, pro kur važiuosiu toliau. Nes kažkaip pro oną pusę, kaip planavau, buvau susiplanavęs prieš tą pusę visiškai. Ekspromptu šausiu, plius minus žinau kur, bet ne visai. Žmonių iš tikro labai mažai šiandien Vingio parke. Nu, visgi dar padina. Ir dar turbūt darbo valandas, dabar nežinau kiek valandų. Be 10:05. Nu jo, už 10 minučių normalų žmonės baigs darbą. Aš važiuoju. Aš šiandien biškį trumpiau dirbau, anksčiau baigiau, tai gavau progą biškį išlėkti. Tai va, tai prasku ratelį. Tada praseimo turbūt kažkur tenais, palinerį, iki balto tilto, o nuo balto tilto, va ten aš jau ir nebežinau kur važiuoti. Aišku, ten yra to dviračių naujų, kur anksčiau Šanchajus buvo tenais. Tai reikės gal pabandyti būtent ten ir pravažiuoti per tuos. Pasižiūrėt, kaip ten visas tas naujas rajonas atrodo. Ai, nes nepamenu, ar esu važiavęs. Man atrodo, nesu su dviračiu važiavęs, tik su mašina. Tai buvo sproga. Žiūrėkit į nerį, man kiek patvinusi. Eik tu savo. Ten jaučiu, biški nuokalniai yra, tai ten gali būti net užsiamta. Klausimas, ar aš pravažiuosiu, ar bus tokia galimybė. Jo, pamiršau visai, kad nerys patvinusi. Vis tiek varysim, nekeisiu savo maršrutą.
Manau, kad pravažiuosiu, nes mačiau, iš ten atvažiavo dviračiai, aišku, ten daug nuskimų yra. Bet manau, kad viskas tvarkoje bus. Reikia bandyti. Jeigu ką, apsisuksiu iki pirmo pakelimo ir tada pro viršų. Nors iš tikrųjų dviračių takas per viršų ir veda, tai man gal per viršų reikėjo varyti. Nepagalvojau. Na gerai, važiuojam iki pačio pirmo užkilimo ir kilam. Ir važiuojam dviračių taku. Aišku, čia daug gražiau. Čia, nu, nereis visą kitą fainą, bet grindinis tas toks, kadangi dviratukas pakankamai kietas, tai šitą grindinį važiuoti nėra didžiausias malonumas. Va taip atrodo vidurys centro Vilniaus. Šitą atkarpą išsisprendė. Toliau važiuosim link Ozo ir nuo Ozo link mano darbo, nuo darbo namo. Kaip ir tolimesnis visas važiavimas aiškus. Šoks. Tai va, aš jau prie Ozo. Užkylam bus Ozas. Tada Akropolis. Tada link darbo. Aš prie gatvės nežinau ar girdėsios. Pažiūrim, kas Strava rodo. Penkio, šešiolika kilų beveik. Vidutinis greitis 15, nes jo, yra daug labai mieste, kur žmonės painiosi. Ir labai sunku yra iš tikro važiuoti. Nes vis dar, po tiek metų, kai yra dviračių takai, žmonės vis dar jais vaikšta. Va, tokį pavyzdys čia, dviračių takas ir šalygatvis. Tai žmonės rengiasi ne šalygatviai, tą dviračių taku. Supras, kaip nori. Tai tenka labai dažnai stabdyti. O kadangi šitas dviratis yra skirtas, nu, kaip čia aišku, ne plentinukas, kad kuo lengvestis, bet šiaip jisai yra aliuminis su karboniam šakėm, tai pakankamai lengvas yra. O tai reiškia, kad norisi kuo mažiau apkrauti, ten jokių nėra kojelių, vat, negali dviračio pasididyti, nėra jokių skambaliukų, ten, nu, visų pribumbasų, kuris būtų dviračio miesto dviratyje. Bet dabar jau pabiškai ten pradeda, saulė pasislėpė. Tai reikės naudoti šitos dalykus. Aišku, tokius papigiais susipirkau, nes, nu,
Pas mane yra mintis įsigyti normalų radarą, gale dėsiu su ryškia lempa. Priekė normalią lempą ir kur išviestų normaliai, kad matyčiau kelią vakare, nes čia dabar, kai įsidėjau, tai labai labai pigius dalykus, kurie tiesiog leistų būti matomam keliui. Nes žmonės šviesią dieną nemato tavęs, tai vat biškai patemos iš vis ragas. Tai bent kažkiek tos lemputės galbūt matysis. Matosi, matosi, iš toli tikrai matysis. Tik ta galinė man tokia labai atrodo silpna. Tai nežinau, nu, gal matysis. Bet tokia jau visiškai, visiškai toks lavonėlis atrodo. Gal labiau naktį matytųsi. Nežinau. Gal taip palikti? Jaučiu paliksiu taip. Nes kai daug žinau, mirksi labiau matomai. Ui, nu ką, valandą jau važiuoju. Dabar liko iki darbo. Nuo darbo namo, nu dar kokie 5-6 kilai, manau. Apie 20 kilų turėtų šiandien būt, dar va tiesa batarkį pasikeisiu, nes liko turbūt koks 3-5%, netoli 40. Bet aš nenoriu batarkės išdreninti visiškai maksimumą, tai pasikeičiu batarkę, vis tiek 3 turiu. Ir timelapsas ir judam toliau, dabar kelias bus į kalną. Žiūrim, ką rodo. 20 kilų grubiai. O aš esu toje pačioje vietoje, kur stovėjau su nuleista padanga praeitą kartą. Tik aš dabar atvažiavau iš čia, na, kad iš ten važiavau. Ir kur tie mėlyni konteineriai, tai už jų jau pradūriau ir iki čia dasistūmiau dviratį. Tai kol kas ta kita pusė nusivažiavo normaliai, 19 kilų, reiškia aš tos beveik 5 kilus, kur pravažiavau, tai man dar būtų likę 19 važiuoti. Tai reiškia, kad jau pravažiavau tą 19, tai man iki namų liko 5 kilai. Jo, galvojau važiuoti pro darbą, bet po to pagalvojau, kad kažkaip reikia tradiciją, ne tradiciją, bet nelaužyti, net nežinau ko, taisyklių ar kaip čia pavadinti. Ir grįžti to pačiu keliu, kurio važiavau link čia ir pradūrų padangą. Tai nusprendžiau ne pro darbą važiuoti, o pro tą patį kelią, pro kurį atkeliau čia. Ir aš tikiuosi, kad važiuodamas to pačiu keliu, nepradursiu toj stebuklingoj kažkai vietoj, kurioje pradūriau. Tai va, tai nepilnai 25 kilai turėtų gautis. Kaip sezono atidarymui neblogai, sakyčiau. Biškai greitis pakryto, nes važiavau nuo Ozo į Akropolio kalną, tai labai vėjas tiesiai veidą pūtė, tai į kalnų varai ir dar vėjas pūčia stabdo, tai ten biškai pumpuoti reikėjo. Kas dar man patinka, iš tikrųjų, aš tam dviratį tai neročiau, tai pedalai. Nežinau, čia gal ir anksčiau buvo tokie, nu bent jau aš kai turėjau dviračius, tai tikrai nebuvo, tai su tokiais spigliais išlindusiais. Nežinau, turėtų matytis. Tai labai labai gerai padas įsitvirtina. Visiškai nečiaužu, nes būna, kad su paprastais pedalais paslysta, o čia kai uždedė, tai kaip su magnetais prikabina. Plius naujus batukus nusipirkau, tai pirmą kartą užsidėjau. Jau ir iškūrint spėjau. Ir apranga labai gera, tik termo rūbai ir šortas su paminkštinimu. Tai labai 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 gerai, ne per karštą, viršų irgi tik termo ir nuo vėjo striukė, kurios reikia, nes šiandien vėjo yra. Ir vis tiek biškai per šiltą, o lauke dabar yra, tuoj pasakysiu, lauke dabar yra 9 laipsniai.
nėra blogai. Bet kai vėjas papučia, tai nemalonu iš tikrųjų. Gerai, taisau dabar kamerą, kur dar nebuvau pritaisęs šiandien, tai šitą vietą galėsit pažiūrėti, kaip sukasi ratas. Vieta, nuo kurio startavau prieitą kartą, sėkmingai pasiekta. Padangytės nei čiučiut nenusileido. Vienintelis dalykas, ką aš nepadariau, arba blogai padariau, tai nepasiėmiau nosinį. Nes vis tiek vėjas yra, vakaras vėso, tai biškiai jaučiasi tas toksai nosis varvėjimas. Tai neturi ką nusivalyti, tai turbūt šitas daiktas sugeria labai gerai. Tai bandom stravo čia ir stabdyti. Iš viso yra 24 kilai. Greitis vidutinis apie 14 netoli ir beveik 2 valandos kelio. Viskas. Mano maršrutas. O taip atrodo 25 beveik kilai. Finišas. Na, po to suvesiu viską. Tai važiuojasi labai fainai. Dviratukas pakankamai lengvas. Bėgi mėtos gerai, stabdo gerai, neturiu prie ko prikipti. Beliko dabar tik teis išbandyti apsikrauti biškį kupriniam tašim ir prasivažiuoti, pasižiūrėti, kaip tada laikės, nes vis tiek laukia manęs 100 kilų kelionę, po to 200 kilų kelionę, šiemet dar, o kitais metais 300 kilų kelionę, tai šiemet toks pasibandymas bus. Reiks išsibandyti, pažiūrėti, kaip važiuoja su tašimi, bet aš jau pabandžiau, viskas ok, pigėjusi super, lengvutis, manevringas. Man atrodo, snarglys man išlindęs. Dabar beliks tik tai su tašimi. Su tašimi kelionę darysiu arba vasaros vidury, arba į vasaros pabaigą, kažkas į tą laikotarpį. Dar vieną kelionę laukia 100 kilų. Klaipėda, Neringa ir atgal. Tai važiuosiu nuo Klaipėdos iki Rusijos sienos per tą salą, pusiasalį, ar kaip ten tą pavadyti, nežinau. Ta tokia pailga data Lietuvos, kur prie Klaipėdos yra. Tai ją visą nuvažiuosiu iki pat Rusijos sienos, po to nuo Rusijos važiuosiu atgal. Tai iš principo bus 5 kilų į vieną pusę, 5 atgal, bet jau reikės pilnai pasirūpinti. Jau ir šiandien pasiėmiau askerą kamerą tušę, jeigu pradurčiau, kad nereiktų tysti dviračio iki stotelės ir važiuosiu troleibusu kaip reidą kartą, tai jau būčiau pasikeitęs vietą, turiu viską, kur reikia, tik aišku, su šitą pampikę, tai porą valandų tektų pūsti. Nors iš tikrųjų nežinau, nepučiau su jie, bet pučiau su didelę pompą ir ten, nu, pakankamai kokį 20 putimų tokių gerų reikia, bet ten yra didelė, specialiai tam skirta. O čia tokia miniatiurinė, tai su ją aš jaučiu, jinai net sušiltų visą užkaisto, paraudonuoto nuo putimo. Tai va, čia ir baigiu visą šitą sezono darimą, pagaliau pavyko iš antro karto, nu, bent jau iš antro, jeigu iš vis nepavyko. Ir sekantis važiavimas, nežinau, žiūrėsim norų. Dar labai kinimičinės norėčiau nuvažiuoti ir grįžti, bet, nu, vėlgi, sakau, žiūrėsim orus. Ar leis, nes nuo rytojus lietus, 2 ar 3 dienos po to sniegas, nu, žodžiu, pavasaris lietuviškas. Tai va, tai ačiū orui, kad leido man šiandien
prasivažiuoti, oras tikrai nuostabus. Ai, dar vienas dalykas, tai akinukai labai labai šaunus, nors ir iš AliExpress'o pirkau, bet pilnai pristumti prie veido, dabar biškį atsitraukiau, nes kai stovi rasoja, tai visiškai vėjo nebučia į akis, nes pirkau dviejų tipų, tai anie, tokius geltonus turiu, tai jie greičiau važiuojant labai pučia į akis ir akis ašaroja. Šitie, kai prisispaudė prie veido, visiškai nešaroja, tai reikės pasižiūrėti, iš kur aš pirkau, gal ten bus ir geltonu. Nes, vat, kai važiuoju ir jau pradeda temti, būtinai reikia turėti geltonus akinius, dėl to, kad jau ir šiaip tamsu, ir dar nuo saulės akiniai, ir finale gaunasi, kad dvigubai tamsiau gaunasi, ir, nu, nefaina važiuoti. Tai vat, kai temsta, pasikeitė akinius į geltonus ir visi kelionės į geltoną. Tai tiek šiandienai, ačiū, kad žiūrėjote, spauskite laiką, subscribe'ą ir iki kito kelionio su dviračiu.